Labą dieną, mėly renginio svečiai ir Almanacho bendraautoriai. Renginį pradėsiu himnu Almanachui. Labai atsiprašau, kad himnas gimė šią naktį, nes eilės galite atsiunti vakare vėlai. Tarytum gulbė, katedra baltoji, ir bokštas lyg sargybiniai šalia, o Vilniau, Vilniau, tėviškė šventoji, tavęs užmirš lietuviai nevalia. Čia nuo senovės aukuras liepsnojo, per kūno garbei kurstumas kadais. Tik taip lietuvis Dievą pažinojo, vadino viešpatį kitais vardais. Senasis Vilnius, katedra baltoji, tai mano žemė, mylima gimtoji. Labą dieną, mėly menininkai, poetai, muzikantai. Labą dieną, mėly dailininkai, rankdarbių meistrai, šventės dalyviai. Labai malonu ir džiugu matyti tokį gausų ir gražų Lietuvos menininkų būrį, susirinkusi į Lietuvos kūrybinės raiškos asociacijos menų sodas 9-ojo almanacho menų puokštė Vilniui sutiktuves. Šis almanachas skirtas mūsų mylimo miesto Lietuvos Respublikos sostinės Vilniaus 700-ųjų metų jubiliejui. Sveikiname visus bendraautorius ir dėkojame jiems už šventinę kūrybą. Dėkojame visiems susirinkusiems svečiams, meno mylėtojams. Dėkojame už meilę sparnuotam žodžiui, už polėkį, sielos polėkį kurti. Unikalus, labiausiai į rytus nutolęs barokinis miestas, išaugęs ant viduramžių gatvių tinklo, tapo įkvėpimo šaltiniu daugeliui menininkų, rašytojų, dailininkų, aktorių, menotyrininkų. Vilnius amžiais gyvuoja senovės dailininkų drobėse, kompozitorių kūriniuose,
architektūrose, architektūros paminkluose. Kūrybinė ugnį iš senosios menininkų kartos garbingai perima ateities kartos kūrėjai. Manau, pats laikas prie mikrofono pakviesti nenuilstančiąją organizatorę, visų kūrybinių audėjų autorę, visų naujų talentų puoselėtoje, įkvėpėja, skatintoje, pagalbininkė, Lietuvos kūrybinės raiškos asociacijos Menų sodas prezidentė Danutė Katkauskaitė Kriskatskaja. Sveiki, mėlyjei, neįsivaizduojat, kaip gera širdėjus šiandien matyti. Kiekvienas atskirai paėmus, talentingas, neveltui dievulis dirbo 6 dienas, 7 įsėjusi, kad tą 7 dieną mums visiems įpiltų talentų. Ir jeigu kurie buvo arčiau dievo, gavo daugiau, kurie biškai toliau buvo, gavo mažiau, džiaugiuosi. Labai Menų sodas tokia organizacija, kuri švyti iš vidaus ir šalia jūsų, kitas irgi tampa geresnis, šviesesnis. Aš matau, atvažiavo pagerbti mūsų Seimo nariai. Taigi, kviečiu ant scenos Seimo narę kultūros švietimo skyriaus pirmininko pavaduotoją Viliją Tartamadzę, profesorė, nusipelniusi švietimo darbuotoja, meno puoselėtoja, gerbėja, ištikima mūsų renginių lankytoja. Kęstutis Vilkauskas, Seimo narys, seniūnų asociacijos prezidentas. Buvęs. Čia yra mūsų žmonės. Kultūros komiteto narys. Čia yra mūsų žmonės, kurie atstovauja mus. Ne tuos išskirtinius, kurie garsiai veikia. Toliau, ministro Aurelijaus Verygos patarėja. Toliau, spaustuvės Vitalija Litera atstovė. Jie spausdina visus mūsų almanakus, pradedant pirmuoju ir baigiant paskutiniuoju. Prašau. O Vilniaus valdžios nematau, jie išgirdus, nelygis tikriausiai. Dobrėjus žodžiu. Ačiū. Labą dieną. Vilnius. Kai mes kalbam apie Vilnių, visą laiką matom jo pulsavimą, tą gyvastį, tą įkvėpimą. Ir iš tikrųjų apie Vilnių ne tik kalbėti ir svajoti reikia. Ir šiandien norisi padėkoti kiekvienam iš jūsų, kad atgaivina atmintį, kad puoselėja apie Vilnių ir kad mes kartu galime būti ir kurti. Taigi už bendrystę. O šiandien turiu labai gražią misiją. Noriu apdovanoti ir padėkoti, ką Mela Danutė ir sakė, spaustuvės Vitaja Litera direktorė, Valdonė Valienė, už asmeninį indėlį leidžiant tarptautinius meno sodo almanakus. Valdonė Valienė dėja negalėjo spaustuvės direktorė dalyvauti, tai aš esu Inga Lungė, marketingo vadovė, tai šiandien atstovauju savo vadovę Valdonę Valienę ir mums iš tikrųjų didelė garbė, kad mes galim prisidėti, kad toks leidinys, kuriame telpa gausybė meno, tokių inkliuzų meno razinkų, kad mes turėjome garbę prisidėti prie jo išleidimo ir kad šis leidinys išvystų dienos šviesą ir kiekvienas iš mūsų laikydami šią knygą savo rankose galėtumėme iš tikrųjų leisti valandų valandas, ją vartydami, ją skaitydami ir mėgaudamiesi. Ačiū Jums labai.
reikalų turiu. Ačiū jai, kad visada labai noriu padėkoti ir man labai smagu mokytojai, bardai, poetai, Birutei Gaučienei už kultūrinę ir edukacinę veiklą, asmeninį indėlį rengiant menų festivalius ir poetinės muzikinės šventes. Ačiū, Birutė. Nuoširdžiai dėkodama visiems jums, tai organizatoriams be abejo reikia daugiausiai dėkoti ir tiem, kurie radot laiko čia ateiti, bet jūsų visų asmeniai organizatoriai noriu padėkoti Danutei. Žiūrėkit, tegul jūsų menų paukštės skleidžiasi ir nepamirškit jos palaistyti. Mūsų renginiuose remiate, mylite, globojate ir tikimės, kad tai, ką ten Seime priima, būtų meno labui. Gal Danutė, tai mes irgi kaip spaustume, norime pasveikinti jūs ir jūsų kolegijas taip gražiai, žodžiu, pasakė, kad kartais žino tai, kad tos kibirkšties, kuri visus suburtų, sujungtų ir, žodžiu, kad tas menas kleistųsi, tai aš manau, kad jūs tikrai ir esate ta kibirkštis, tai nenustokit žaižaruoti ir būti apie save tokius šurnus menininkus. Tai sveikiname jūsų. Mėla Danutė, mėly kūrėjai, žinot, kūrėjas šitam gyvenimo šurmaly ir praeitų gyvenimo šurmaly kūrėjai bando sugauti tą akimirką. Žmogaus gyvenimas susideda ir iš jausmingų akimirkų, ir iš sunkių, bet tai akimirka ta prabėga, ta emocija nubėga kažkur tai ir kaip gerai, kad yra kūrėjai, kurie pagauna, ar tai eilių, dėka, ar tai paveikslo, architektūros elemento, nes žmogus be meno, tai tas pats, kas paukštis be sparnų. Tai va, tai aš labai džiaugiuosi, dėkoju šeimos tarpiai žaviai moteriai, kūrybingai be galo, nes atrasti tuos žmonės, kurie kuria, kurie nori išreikšti save, tai yra iš tikrųjų vienas iš didžiausių vertybių menų, ir jau štai ir menų sodas vadinasi, nes menų sode žydi patys gražiausi augalai, patys gražiausios gėlės, skleidžiasi medžiai. Tai labai nuoširdžiai dėkoju organizatoriai ir noriu padėkoti irgi tiems, kurie irgi myli šitą menų sodą. Tai noriu padėkoti pietino virtuozijai, Lilijai, Neukasimovai už aktyvę muzikinę veiklą ir geranorišką muzikavimą visuomenės šventės. Sveikinam, sveikinam toliau, kad skambėtų melodijos iš jūsų širdies ir mūsų kūrėjų širdies. Ir dar viena padėka dailininkei, poetei Rūtai Grybienei už kūrybiškumą ir asmenį indėlį poezijai ir menui. Žinoma, su jie galima skristi kur nori, į visatos pakraščius. Tai yra ta žmogus, kurios iš karto nesutikus, pirmo kartą kai Danutę sutikau, tai iš karto kažkoks, tai žinai, toks energetinis kamuolys sužiūrėjo, atrodo to, ir dangus visas pradės dainuoti ir eilės kurti. Tai
Ir jums, mėly kūrėjai, ir Danutė, na, trumpas pasketurėlis, kad daugiai jūsų nevalgyti. Šis pasaulis būtų pilkas, jeigu tavo delnuose nesiskleistų tarsi šilkas, meilės dieviška šviesa. Kurkite. Ir su įdūrėjai Vilnių. Noriu pridurti, kad Kęstutis ir poetas, ir šokėjas, ir aktorius, ir trakų pilies saugotojas, puoselėtojas, senų tradicijų išlaikytojas. Ačiū, kad esi. Sveiki, aš Benis Večiūnė, Aurelijos Verygos seminarą kartu sveikinu visus namų sodo kūrėjus, vadovę, renginio svečius, puikia šventė su almanacho išleidimu ir linkiu jums daug kūrybinės sėkmės, įkvėpimo ir viso ko geriausio. Ir trumpai, ir konkrečiai. Atidarė savo fotografijų parodą Kaune. Tai labai tikiuosi, kad prie jūsų namų sodo bendruomenės prisijungs. Kviečiam Aurelijų Verygą stoti į namų sodą. Pertraukiu vadeles viršininkams šios dienos. Ankstesni menų sodo išleisti almanakai buvo skirti Lietuvos tūkstantmečiui, Baltijos kelio 30-mečiui, sakralinėms šventėms, meilės Deivei Mildai, vaikams, tėvams, vestuvėms. O dabar, miela Danutė, prašom papasakoti apie 9-ąjį almanaką menų puokštė Vilniuje. Ačiū. Žinok, taip gimė. Aš pagalvojau, kitais metais Vilnius švęs 700 metų. Ir kaip visi supuls iš karto viską daryti, čia bus neįmanoma, viena po 3-5-7 renginius bus. Tai pagalvojau, o kodėl mes negalim būti pirmi? Taigi, pirmiausiai sugalvojau pavadinimą menų puokštė, nes mus jungia visi menai. Nu, o Vilniuje tada jiems 700 metų. Paskui pagalvojau, taip, pavadinimas yra. Dabar kas jį galėtų, kas šitą almanachą galėtų sudaryti. O visi menai, na ir pradėjau kurti kolektyvą. Paskelbiau apie pradžią. Ir pasipylė iš Amerikos atsiuntė kūrybą, 3 net. Ir iš Anglijos, ir iš Šveicarijos, ir iš Briuselio, ir iš Lenkijos, iš visų Lietuvos miestų. Jūs esat šaunuoliai, visi kūrybingi, nieko panašaus nėra, kiekvienas yra esat savitas, o dailininkai, kokie mūsų dailininkai, pamatysit čia antrojoje dalyje knygos paveikslų reprodukcijos idėjų. Kiekvienas vertas pagarbos didžiulės meilės. Taigi, džiaugiuosi, kad jūs esat. Ačiū, kad siunčiat, ačiū, kad dalyvaujai. Šitą knygą įsivežinės po pasaulį, tai ir jūsų vardus ten įsivežinės. Ačiū jums. Mėly bendraautoriai, šiandien visas dėmesys, pagarba, meilė ir dėkingumas jums. Šios šventės dalyvių iš viso yra bendraautorių 79. Na, o kiek susirinko, aš sėdėjau, skaičiavau, suskaičiavau 50, gal ir netikslu. Tačiau juk čia neseimas, tas tikslumas gal ir nereikalingas. Taigi, jūs kiekvienas įdėjote savo dalelę sielos ir širdies į šitą almanaką. Autorius mes norėsime visus išgirsti, pamatyti ir jūs kviesime abecėlės tvarką. Pradėsime
Nuo kokios raidės? Nuo kokios raidės pradėsime? Ai, teisingai, šarvuoti. Pirmiausia, kviesime poetus ir rašytojus, paskui dailininkus ir kitus menininkus. Kviesime po 5, bet nenustebkite, jeigu bus ir 6, o kartais bus ir 4. Taigi, pirmoji grupė. Kadangi jūsų labai daug, bandykime taupyti laiką. Su jūsų kūryba susipažinsime almanache, o jūs prašome be įžangos, be prisistatymo ar pasisveikinimų paskaityti po porą posmelių, nes norime išgirsti jūsų balsą ir pamatyti jūs. Geriau ir jau pabendrausime prie vaišių stalo, skambant muzikai. Taigi, į sceną kviečiu pirmąją grupę. Archipova Lina, Balaboninė Liuda, Bijekytė Katautė Rita, Bliūdžiuvinė Regina, Dimaitė Dimarskis, Gabrielė ir Karimina Stanislavas. Kol eina autoriai į sceną, noriu pasakyti, kad šitos knygos viršelio autoriai yra Karina Šumilova. Gal atsika atsistok pasirodyti visiems. Antroje įsėdžiai. Topulas, tiesa, topulas menų sodų piešinys. Būtų smagu turėti mums kaip po, nors mažyti. Šventą paįvairiens muzikinį intervai. Jums kuros ir dainos talentingi bardai Birutė Gaučienė ir Ričardas Nikolajūnas. Kauno muzikinio teatro dainininkas Rimvydas Papickas ir solistas Antanas Kileris. Jie abu yra tarptautinių konkursų laureatai. Vokalinis Reginos ir Valdos duetas, talentingoji poetė dainininkė muzikantė 2021 metų kaunietė profesorė Jūratė Jankauskienė. Lipki, prašom į sceną, kuriuos išvardino. Lipkime, jeigu kas yra išvardino į sceną. Kalba yra ta šventovė, kurioje sutelpa visi, tiek pagoniški, tiek krikščioniški dievai. Kalba valstybės ir žmogaus evoliucijos pamatas. Ačiū Adelė, už meilę gimtąjį kalbą. Taigi scenoje jau mes matome visą grupę poetų įsirikiavusių. Poetė Lina Archipova iš Šiaulių save pristato taip. Baigiau Paštikinio vidurinę mokyklą, kurioje veikia literatų būrelis. Ten ir rašyti pradėjau. Esu dėkinga lietuvių kalbos mokytojui, kuris paskatino rašyti. Iš pradžių rašiau miniatiūras, o paskui ir eilėraščius. Prašom, ką šiandien paskaitysite. Labai diena. Linutė. Galima visų paprašyti. Tik tai paskaitot po porą eilių be pasisveikinimų, be kalbos. Kalbos visos linksmojai daly gerai. Tik tai iš jas paskaitom. Gracias.
rašau daugiausia gamtos tema, tai pora eilėraščių. Medžius, žolynų kvapą, nuo šerkšno apšarmojusias langos gėlės prisijaukim, laukinės katės, pėdsakus paliks ant juodo sniego, ištirps balutėse žiema, senoji obelis, pavirtus laukimu, ateis per pilnatį į sodą, baltais vilties žiedai žydėti, vėl vėjas sušukuos, vėjavi iškai plaukus ir plauks pavasaris ant popierinio plausto du paukštukai. Vėjas vejasi vaiką ant sulūžusių šaligatvio žingsnių, pasistiebus išdygo aguona. Nerangus apkabinimas vakaro be blizgučių, tik įkvepiant tylą, kada gaudysiu krentančią žvaigždę, noras skris plunksnelė į tamsą, apkabink kaip sparnus, delnus suglausi. Ačiū. Poetė rašytoja Liuda Palaponienė iš Panevėžio sako, polinkį kurti jaučiau nuo vaikystės, bet tai nebuvo dažnas mano užsiėmimas. Tik sulaukusi užtarnauto poilsio, kūrybai gali skirti gerokai daugiau dėmesio ir laiko. Prašom Liuda paskaityti. Aušros vartų svarba. Tėvynė ginti mūsų pareiga. Ir tai visų laikų svarba. Nuo seno Vilnius tai pramatė, gynybinės sienas, savo sienas statė. O būda jų tikrai tvirtų, su 10 vartų uždarų, vieni išlygę iki šių dienų, prabilę aušros vartų stebuklų. Nors funkcija gynybos nėra ta, tai mums labai svarbi vieta. Gailestingumo motinos paveikslas tautos gyvenime svarbus ir daug ką reiškia. Kiek daug tikėjimų tenai sudėta, švenčiausiosios trejybės pakylėto. Čia tarsi vartai žmogaus siela atverta, kartais džiaugsmu, kartais skausmu perverta. Kiek daug vilties ten sutalpinta, kiek nuoširdžių maldų brandinta, kiek begalinių padėkų palydimų su išgyjimo stebuklu. Tarsi malonių veiksmėje ši meilės amžinos dvasia, širties akių įpakylėta, negali lyg nepastebėta. Paveikslo karūnacijos data, kovos ir laisvės simbolio verta, prie aušros vartų sutikta, per amžius liks šventa vieta. Ačiū. Dažnas poetės Ritos Bileikytės, kad tautis iš Klaipėdos eilėraštis sudvasintas, kūryboje daug šviesių sakralinių eilių. Prašom paskaityti. Ačiū, labai dėkuoju Viešpačiui, kad galėjom atvažiuoti. Taip pat ir jums visiems čia susirinkusiems už tą galimybę deklamuoti eilėraštį, skaityti savo kūrybą. Vienas lyginis herojus mano eilėraštyje sako, paukštis, staiga pajutęs vanagą, krykė iš tolių visiems, raštame ir šakos ir šėkis, per audrą paklaikusią, gynasi, gyna save.